noriu pasveikinti priešininką su pergale, palinkėti sėkmės savaitgalį. Matyt, mes čia buvom toks partneris prieš pasibandyti kažką. Aišku, rotacija didelė, sunku mums buvo, neturim kelių žaidėjų ir tas ypač pasijautė iš pakankamai neblogų epizodų, labai greit pereidavom tokiam bangom. Nu, tie galima matyti dabar su tokia sudėtim, ką šiandien turėjom rungtynėse. Viskas paprasta labai. Jie stipresni, greitesni, daugiau rotacijos ir... Labai, labai, aišku, ūgio trūksta jėgos pakrepšyti, bet labai smarkiai pralaimėjot atkovotus kamuolius ir buvo galima geriau, tarkim, atsitverti ir gynėjom padėti. Tai, nu, neturim 2/4 numerių, kur didžiąją dalį to darbo jie daro. Tai rotacija pasislenka per poziciją ir 3 maži, nu, ir toks, nu, labai pasijaučia su tokia komanda, kur tikrai sustumė paprastose situacijose, pasiėmė tuos kamuolius per galvą ir kartais nieko negali padaryti. Į kas tik tai, nebent į koją. Kurį laiką zoną gynėtės, bet amerikiečiai neblogai polime atrodė, bet taip, kaip aikštį gynėtės, taip pasiklysdavo vis kažkas gynyboje ir laisvi. Taip prisimėti. Nu, dabar tiesiog atsiprašau, kad persakau. Ne, dabai. Visas gerai. Prisitaikė. Vis tiek pamato vieną kartą, kitą kartą. Ir pradėjo priešnudžių ieškoti. Normalu, kad nelipant to pačią grėblę, jeigu ruošiamės keliems darinukams prieš aikštės, bet pradėjo korekcijas padarė, prasideda korekcijos. Kaip sakiau, daug kas ne savo pozicijose žaidžia. Taip, Beručka tai, net 4 numerį. Tai ir 1 ir 4, nu, teko šiandien taip žaisti, privertė gyvenimas ir iš to atsirado zoninė gynyba tokia, kartais būna ant rizikos, kartais prametė iš pirmos opcijos laisvus metimus, kur išmuša priešininką iš vėžių. Tai, aišku, trečiam kelinį turėjom momentą, kai greitoje atakoje nepataikėm metimo ir galėjo būti rezultatas kažkiek įdomesnis, 8-9 taškai ir galima buvo kabintis, bet į to, kad įmest, gavom atgal ir ten pasidarė 12-14 ir nuėjo ir pasibaigė. Nu, skučias po pertraukos nebežaidė ir dėl to, kad nuvylė jo žaidimas? Ne, truputėlį su lengvais skausmais žaidė, nes nu, nepaslaptis, kad paskutinėse rungtynėse su Žalgiriu iškrito mūsų 2/4 numeriai ir Žygis greit grįžo su ta čiurnos trauma, su Prienais rungtyniavo, bet vis tiek, kai ta koja ten 100% nėra, persimeta į kitą, kažkokie dar skausmai atsiranda ir nu, tiesiog arba gali pilną jėgą žaisti, arba ne, čia šiandien matyti ne tos rungtynės buvo, kur ir tiesiog nusprendė patausot, ar jis pats pasakė, kad negaliu? Negali, nes nu, su Žalgiriu žais, kai nu, bent kokiais 9-5% negali, nu, ritmas didelis, kontaktas didelis ir nu, nėra taip paprasta. Tai, nu. Aš dabar pagal situaciją turnyro lentelė jau sunkiai patektumėte atkrintamasis varžybas, o Vilniaus rytas ir prašo, Žygimanto Skučo, neatiduosit? Čia man klausimas. Nu, ką, nuomonė trenerio irgi įdomu. Nuomonė. Tik nuomonė. Aš žinau, iš spaudos šiandien antraštę perskaičiau, tai tiek ir žinau, su nieko nekalbėjau, nes daug visokių rašinėjimo vyksta, o jeigu kam reikia ir susitarė galiausiai ir įvyksta tas sprendimas, tai aš nieko nežinau. To negaliu nieko komentuoti iš tikrųjų. Supratau. Tai dabar turbūt pagrindinis tikslas lieka neužimti paskutinės vietos, ar kažkoks yra dar kitas uždavinys, tarkim, užimti 9, ar esi iki 8 turbūt jau tai, labai sudėtinga. Taip, neplanuojam sekančias rungtynės žaist, o eigoje ir pasimato. Pirmiausia, reikia sekančias laimėt, po to sekančias, kai laimėtų situacija keičiasi truputėlį. Tu čia prisiplanuot gali, čia
planų prisidaryti, bet toj situacijai, ką galim, tai tik tai rungtynės paskui rungtynės ir matyti, nu, ar kabinamės dar iš paskutinių ir kurioje vietoje būsim ir kaip nu, laikas parodys. Ne pirmą kartą teko būti vyriausiu treneriu, kai Antašernius sunegalavo. Ar nėra minčių, o taip nepagalvoju apie ateitį vyriausio trenerio karjerą? Tai ateitis ir parodys. Minčių visokių yra, aišku, yra ir tokia. O parodys laikas, kada ir kaip. Listen, honestly, I don't know what to think, especially because last 2 minutes was a disaster. We stopped playing. And, you know, in this level, you cannot afford this. We work hard to get 30 points. We try to rotate all the players. We couldn't really practice a lot of offense because they play a lot of zone. But still, we need this game to stay in the rhythm for the Final Four. Kalnietis and Minutas still injured? No. Reggie is coach decision, you know. We have now actually 15 players with young Titas. Mm-hmm. And I decide Kalnietis, Reggie and Titas to stay out. Mm-hmm. Will they play in Saturday in Lithuanian Cup Final Four and semifinal? Excuse me? Will they play in Saturday in Lithuanian Cup semifinal? We'll see. Still just 10-12 players. Okay, Kalnietis, it's still feel a little pain, you know, and we didn't want to risk. Mm-hmm. We'll see. What about this game? You made so many mistakes in the first half. 13 or 14? 11. I don't remember. 11. Oh, what, 11? Yeah. What is the main reason why? It's too much, yeah. Mm-hmm. Again, we rush. We rush in offense without idea, without good lines, and or we make these short passes, you know, in the pain. And not just, you know, it's this kind of mistake. They after the opponent, they make easy basket mm-hmm. in fast break, and it's really painful. Still, we don't recognize when, you know, we need to slow down. Because to upgrade good defense, you know, to rest a little bit in offense, or you know, or when we just go like, I like to say, chicken without head, you know. It's not first time. And the last question: could you describe your competitors in Lithuanian Cup semifinal, Team Šiauliai? Look, every team in LKL is very good team. I respect all. Believe me, I cannot relax even one game, you know. Šiauliai is very offensive team, we know this. Mm-hmm. They have big talent in offense. And we really, you know, and normally they will be without pressure, you know, pressure we have. And will be a tough game for us to limit them, to stop them.